O dabar žinoma asmenybė, Dan International iš Izraelio. Daina vadinasi Ding Dong. Ding Dong, daugiau nieko nesakyk, aš girdžiu tylę maldą ir ji pakylėja mane. Ir aš skrendu, aš žinau, kur man reikia. Pasveikink dieną, kurią keičia naktis, pasveikink laiką, kuris tave pažadina ir atneša tau laisvę. Šaronas Koinas, pasirinkęs Dan International slapyvardį, žinomas kaip 98 metų Eurovizijos nugalėtojas, dainavęs hitu tapusią dainą Diva. Jis vienas žymiausių transseksualų pasaulyje. Šarono karjera prasidėjo 92 metais, nuo to laiko išleisti 8 sėkmingi albumai, surengta begalės koncertų. Dan International nepaprastai populiari tėvynėje. Muzikuoti pradėjo nuo 8, nuo 16 dainavo naktiniuose klubuose, persirengdamas moterim. Taigi, Šaronas Koinas arba Dan International, Ding Dong Izraelis. הגיעו הם כאן רק עוד רגע קטן והכל השתנה